Sveiki visi, šiandien jums noriu papasakoti apie fantastišką serviravimo centrą. Jisai nepamainamas vasarą, bet reikalingas ir visais metų laikais. Sudarytas jisai iš tai tokių dviejų padėklų. Vieno didesnio 37 cm skersmens ir mažesnio 33. Juos galima naudoti tiek kartu, tiek atskirai. Ir štai va šitie skiriukai irgi gali būti naudojami tiek vienam, tiek kitam padėklė. Bet didžiajam padėklė, kuris yra iš storesnės medžiagos ir atsparesnis karščių, jame galėsite jau kažkokį ir karštą patiekalą serviruoti. Štai šitas viduriukas įsideda taip, kad neslidinėtų, nes dugniukas atitinka štai va čia tokį įdubimą, kad neslystų. Kam tai galima panaudoti? Pavyzdžiui, aš čia pridėjau kokį nors leduko, aplinkui šampano taurės ir sau keliauju nešu į stalą. Arba galbūt čia pridėjau kokį nors duoniukų per vidurį užtepukas. Ar ten daržovių pripjaušiau per vidurį užtepukas. Jeigu norite serviruoti daugiau patiekalų, galima žaisti su štai šitais skiriukais. Juos galima sustumti vieną pusę, galima daryti tarpelius, galima kaip norit sustumdyti priklausomai nuo to, kokius produktus norėsite sudėti. Aš tuoj parodysiu ir gyvai, kaip visa tai atrodo. Ir tas skiriukas orientaciniai, kad maždaug suprastumėt, kiek čia gali tilpti, tai kaip yra dubenėlis 300 ml ketvertuko, tai tą turinį galima puikiausiai čia sudėti ir netgi daugiau. Vidurinis skiriukas dargi turi dangtelį, jeigu kažkas liko, galite uždaryti ir pasidėti. Jeigu norite kažkur tai neštis, galima užsidengti ir va tokia va kaip lėkštę skraidančią nešti su savim kažkur tai, o paskui tik atidengti ir serviruoti. O šitą padėklą panaudoti kažkam tai kitam. Šiandien man teko neplanuotai taip susiorganizuoti vakarėlį, tai ne viską ruošiau pati, dalį nupirkau turguje. Štai čia per viduriuką yra avokado užtepukas, kurio video jau yra. Čia greituoju būdu pamarinavau alyvogių. Na ir čia visokie priedai nupirkti turgui, kepenėlių paštetas, vištienos vyniotinis, žuvies vyniotinis, baklažanų suktinukai. Žodžiu, taip galite gražiai ir greitai susirviruoti. Ir jeigu reikia kažkur tai vykti, tik tai uždengiame dangtį, pasiemam ir bėgte į vakarėlį. Pažiūrėkit, kaip patogu, pasiemi ir nešiesi sau. Galima padėti kažkur mašinoj, bet galima, jeigu nevairuojate, ir laikyti sau ant kelių. Iki pilno šventės te trūksta tik torto. Torta, žinoma, žiedo formoje. Taigi atidengiam dangtį, imame kitą padėklo dalį. Taram, taram, pam, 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 pam. Ištraukiame viduriuką, šiek tiek papurtame ir tortas gražiausiai išsiemė, bereikia jį tik tai papuošti. Na štai, viskas ir paruošta. Gražumėlis, skanumėlis, patogumėlis.